Labas vakaras, tariu Jums Liepos 9-ąją antradienį ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Bendrovė Achema ketina atsinaujinti. Venecijos kaime vis sparčiau kūriamas pramonės parkas. Vėl Lietuva kreipiasi į ūkininkus. Alkoholis jauniems pirkėjams pasiekiamas per lengvai. Akcinė bendrovė Achema ketina atsinaujinti. Visuomenė kviečiama susipažinti su statybos ir remonto projektiniais pasiūlymais. Akcinė bendrovė pristato projektą – gamybos paskirties pastato ir kitos paskirties inžinerinių statinių statybos bei gamybos paskirties pastato paprasto remonto Jonalaukio kaime 1 Jonavos seniūnijoje. O gyventojai kviečiami susipažinti su projekto projektiniais pasiūlymais. Kaip rašoma aiškinamojo rašto projektiniuose sprendiniuose, Achemos gamybinės teritorijos pietrytinėje dalyje vykdoma priliuoto amonio nitrato trašų salietros gamyba. Pagaminta produkcija esamoje situacijoje iš tarpinių bunkerių personalo pagalba fasuojama į didmaišius pusvagoniuose ir autotransporte. Salietros trašų gamyba yra vykdoma nepertraukiamu būdu. Produkcija nėra sandėliuojama, bet iškart fasuojama ir kraunama į transportą. Siekiant automatizuoti trašų krovimą į didmaišius, planuojama įrengti pilnai automatizuotą krovimo į didmaišius įrangą, ją adaptuojant prie esamo gamybos cecho infrastruktūros. Salietros trašų gamybos apimtis nesikeis. Naujų gamybos technologinių įrenginių nenumatoma, montuojama tik nauja fasavimo linija. Numatomoje vystyti gamybinėje zonoje be amonio salietros fasavimo įrenginio gamybos paskirties pastato projektuojami kitos paskirties inžineriniai statiniai. Stoginė, kurios užstatymo plotas numatomas 1324 kvadratinių metrų zonoje, skirta autotransporto pakrovimui iš naujai projektuojamo fasavimo įrenginio. Taip pat transporterio galerija, kurio ilgis numatomas apie 17 metrų, apjungiantis naujai projektuojamą fasavimo įrenginio pastatą su esamu amonio salietros gamybos pastatu. Pastarasis yra remontuojamas dėl angos transporterio galerijai įrengimo. Įrengiant naują fasavimo liniją, senoji fasavimo linija bus naudojama tik trašų krovai į hoperinius geležinkelio vagonus, kaip ir esamoje situacijoje. Dėl transporterio galerijos įrengimo bus atliekamas esamo gamybos paskirties pastato paprastasis remontas, įrengiant angą transporterio galerijai. Plačiau su projektiniais pasiūlymais susipažinti galite savivaldybės interneto svetainėje jonava.lt skiltyje skelbimai. Viešas susirinkimas ir projekto pristatymas įvyks Liepos 25 dieną 15 valandą nuotoliniu būdu. Vis sparčiau sprendžiami klausimai dėl Venecijos kaime kuriamo pramonės parko. Kaip žinia, nuo praeitų metų Jonavos rajono savivaldybė Venecijos kaime pradėjo ruošti 43 hektarų sklypą, kuriame bus kuriamas Jonavos pramonės parkas. Įrengimo darbai nestovi vietoje, o artimiausiame tarybos posėdėje, kuris vyks Liepos 18-ąją, teikiami sprendimo projektai dėl Venecijos kaime esančių žemės sklypų nuomos aukciono būdu. Ilgai lauktas sprendimas iš tikrųjų, tai jau ne kartą turbūt yra viešai kalbėta, kad finansavimą infrastruktūros plėtrai gauna savivaldybė šitoj teritorijoje. Na, o verslai gauna paramą verslų įsikūrimui. Tai verslai pagaliau pradėjo pasirašinėti sutartis su inovacijų agentūra ir jau kaip ir turi įsipareigojimus ir pažadus, kad tie pinigai jiems yra skirti. Na ir gavom indikacijų, kad jau verslai domisi ir sklypais Jonavos rajone, nes tas finansavimas yra skirtas būtent įsikūrimui verslams Jonavos rajone, tai yra susiję dalykai. Mes vystam infrastruktūrą tame sklype, o verslai tame sklype jau su išvystyta infrastruktūra turi įsikurti. Tai kadangi jau verslai rašosi sutartys, jiems reikalingi sklypai, na ir tie sklypai niekaip kitaip negali būti verslams suteikti, kaip tik aukciono būdu. Tai mes paruošėm aukciono sąlygas, sutarčių valstybinės žemės nuomos sutarčių projektus, nustatėme pradinės aukciono kainas, na, teikėme tarybai tvirtinti. Na ir vėliau visus dokumentus pateiksim nacionaliniai žemės tarnybai dėl jau aukcionų skelbimo, nes pačius aukcionus vykdome ne mes tik tai paruošėm dokumentus ir jau perdodame
dėl aukcionų įvykdymo. Na ir tikimės, kad viskas įvyks greitai ir operatyviai ir verslai galės pradėti kurtis Jonavoje. Maždaug prieš mėnesį meras Mindaugas Sinkevičius yra minėjęs, jog vasaros metu galbūt net ir neorganizuosite tarybos posėdžio, jeigu verslas neparodys iniciatyvos. Vadinasi, domisi ne vienas ir ne du verslininkai. Na, čia yra susiję dalykai, tiek mes, tiek verslai priklausomi ir nuo valstybinių institucijų operatyvaus veikimo, kaip ir minėjau, jau inovacijų agentūra, tai jį vertino dokumentus, kurios pateikė verslai, kurie aplikavo į tą paramą, na ir tas visas procesas šiek tiek užtruko, na ir tik dabar, vat, Liepos mėnesį gavome indikacijų, kad sutartis jau verslai pradeda pasirašinėti ir verslai į mus kreipiasi. Ir taip, jūs teisingai paminėjote, tai visi verslai pasirašant sutartis planuoja kurtis Jonavoje, nes nu, tokios yra žaidimo taisyklės. Tu gavęs paramą turi kurtis Jonavoje, nu, ir tų sklypų Jonavoje šiaip privačių nėra daug. Tai į mus kreipiasi, na ir mes bandom atliepti lūkestį ir tas sklypas tam ir sukurtas yra, kad jį išnuomoti verslininkams. Praeitais metais Lietuvos ekonomikai stiprinti ekonomikos ir inovacijų ministerija parengė beveik 1 milijardo eurų vertės planą. Ir iki 23 metų pabaigos apie 365 milijonus eurų numatė verslui, investicijoms ir inovacijoms. 320 milijonų eurų numatė valstybės ir verslo skaitmenizacijai. 268 milijonus eurų numatė žalesniai ekonomikai. 23 metų gegužės mėnesį paskelbtas 30,5 milijono eurų kvietimas Akmenės, Jonavos ir Mažeikių rajono savivaldybėms, siekiant paskatinti jas investuoti į pramoninių teritorijų sukūrimą ir plėtrą. O 23 metų rudenį inovacijų agentūra pakvietė įmonės teikti projektų įgyvendinimo planus 67 milijonų eurų vertės ES investicijoms Akmenės, Jonavos ir Mažeikių savivaldybėse. Jonavos savivaldybei dabar iš dalies patikėtas spręsti žemės nuomos klausimas kartu su nacionalinė žemės tarnyba. Jie atiduoti, bet ne iki galo. Mes suruošiam sąlygas, paruošiam sutartis ir atiduodam jiems tikrinti ir skelbti aukcionus. Nesam iki galo šeimininkai. Tai tos biurokratijos kaip ir nesumažėjo dėl to, kad darbo mes padarom tik tai dalį, o iki galo nesam šeimininkai, aukcionus organizuoja nacionalinė žemės tarnyba. Jeigu Liepos 18 tarybos nariai pritars tiems sprendimo projektams, kada ketinama pirmuosius aukcionus skelbti, berods Liepos pabaigoje ar rugpjūtį? Na, mes tikimės, bet kaip sakytas, kamuoliukas jau bus permestas į valstybinių institucijų dar kiemą ir jie turės paskelbti. Tai metų pradžioje buvo liūdnas vaizdas aukcionais, jie nevyko, bet turim pažadą, kad jie lygiai grečiai pasiruoš. Ir gavę iš mūsų dokumentus tą padarys operatyviai. Tai to labai tikimės, nes na, terminai verslam įsikūrimui tikrai gana suspausti. Jau 26 metais turi prasidėti intensyvios statybos, tai reikia ir susiprojektuoti savo būsimus pastatus. Tai tikrai toks laukia intensyvus laikas na, ir tikimės, kad visos institucijos dirbs operatyviai. Jeigu teisingai atsimenu, turbūt verslams įpareigojimas yra per 5 metus pradėti įsikūrimą. Taip, bet ten yra kitos sąlygos. Jie gauna finansinę paramą ir iki 26 metų berods pabaigos turi jos apie 60% būti jau panaudoję statyboms. Tai ten yra ir daugiau reikalavimų tiek investicijų dydžiui, tiek darbo vietų sukūrimui, tiek darbo vietų išlaikymui. Tai tos sąlygos visos yra sudėtos į sutartis ir jeigu verslai jų nesilaikys, na, yra ir netgi sąlygos numatytos sutarčių nutraukimui, tai na, tikrai turėtų būti toksai tokios tikros veiklos su tikrom darbo vietom, nes nu, verslai su nerimtais ketinimais neturėtų atsidurti Jonavoje. Pasak vicemero Povilo Beišio, kas liečia savivaldybės įsipareigojimus kurti pramonės parką, su terminais spėjama, darbai vyksta sklandžiai. Šių metų pavasarį Jonavos rajono savivaldybėje pasirašyta rangos darbų sutartis su bendrove Instita, kuri įrengs kelius ir inžinerinius tinklus bus įmame Jonavos pramonės parke Venecijos kaime. Sutarties vertė 3 milijonai 100 tūkstančių eurų.
Minėtame sklype numatyta įrengti ir vietinės reikšmės kelius, bendrą pėsčiųjų dviračių taką, lietaus nuotekų tinklus ir apšvietimą. Mūsų sutartys jau yra vykdomos, turim pasirašę sutartys tiek infrastruktūros įrengimui, tai yra nuotekų tinklams, tiek kelio įrengimui, tai nuotekų tinklai jau klojami, o kelio darbų pradžia įrengimo numatyta Liepos mėnesį, tai sutartys jau pasirašyta. Tai tikrai mūsų darbai vyksta pakankamai sklandžiai, niekas nekliūna, tai manom, kad mes būsim pasiruošę, jau verslai galės kurtis pradėti tada, kai bus įrengti nuotekų vandentiekio tinklai, bei kelias ir elektros įvadas atvestas. Jonavos pramonės parkas kuriamas verslui patogioje vietoje, šalia bendrovės Achema pramoninės zonos. Sklypas yra netoli magistralinio kelio A6, ribojasi su krašto keliu. Šalia yra geležinkelis, vystoma Lietuvos ir NATO sąjungininkų kariams skirta infrastruktūra. Ekonomikos ir inovacijų ministerija Jonavos pramonės parko statybai skyrė beveik 9 milijonus eurų ES paramos lėšų. Via Lietuva kreipėsi į ūkininkus. Neteisėta veikla valstybinės reikšmės kelių juostose ne tik gadina kelius, bet ir kelia grėsmę eismo dalyvių saugumui. Už valstybinių kelių plėtrą ir priežiūrą atsakinga įmonė Via Lietuva siekia atkreipti ūkininkų dėmesį į vis dažniau fiksuojamus kelių zonos pažeidimus. Prie valstybinės reikšmės kelių esantis dirbamos žemės plotai, priklausantis ūkininkams ar žemės ūkio bendrovėms, yra užsėjami pažeidžiant jiems priklausančių žemės sklypų ribas. Tai yra dalis kelio juostos yra užariama arba apsėjama. Tokia ūkininkų veikla ne tik daro žalą kelių infrastruktūrai, bet svarbiausia – kelia pavojų eismo saugumui. Kaip nurodo įmonė Via Lietuva, kelio juostoje per arti šalia kelio važiuojamosios dalies augantis pasėliai blogina matomumą kelio vingiuose. Dėl to vairuotojams sunkiau pastebėti kitus automobilius sankryžuose. Taip pat sudėtingiau pamatyti ir sureaguoti į šokančius ant kelio laukinius gyvūnus. Ūkininkams, neleistinai vykdant darbus kelio juostoje, dažniausiai yra užariami grioviai, sugadinamos pralaidos, nuovažos ir kita valstybinės reikšmės kelių infrastruktūra. Kelio griovių ir šlaitų gadinimas juos užariant padaro žalą kelio sankasos stiprumui ir stabilumui. Dėl sugadintų vandens nuvedimo įrenginių vanduo kaupiasi kelio sankasoje, todėl kelias pralūžta, dar greičiau pradeda formuotis pažaidos. Prasta važiuojamosios dalies būklė sukelia nepatogumų vairuotojams, gadinami automobiliai, tai gali tapti ir eismo įvykių priežastimi. Via Lietuva netoleruos įstatymų ir eismo saugos užtikrinimo nesilaikymo atveju. Via Lietuva patikėjimo teisė valdo daugiau kaip 21 tūkstantį valstybinės reikšmės kelių ir yra atsakinga už jų plėtrą, priežiūrą, saugų eismą. Todėl bendrovė, kaip atsakinga kelių valdytoja, gavusi informacijos apie gadinamus kelius ar kelio juostoje esančius kelių elementus, kreipiasi į institucijas, kurios turi teisę pareigą nagrinėti tokius atvejus ir pritaikyti įstatymuose nustatytas sankcijas. Per pastaruosius 5 metus dėl ūkininkų užariamų kelio griovių ir šlaitų į institucijas buvo kreiptasi 7 kartus. Slapto pirkėjo tyrimo rezultatai atskleidė, kad alkoholis jauniems pirkėjams vis dar pasiekiamas per lengvai. Arti pusės jauno amžiaus pirkėjų bandymų įsigyti alkoholio sėkmingi. Tai paaiškėjo Lietuvos sveikatos mokslo universiteto mokslininkų grupiai pakartotinai po 2 metų atlikus slapto pirkėjo tyrimą. Sveikatos tyrimų instituto mokslininkų komanda šiemet tyrė, ar iš jaunų pirkėjų nuo 20 iki 24 metų amžiaus pardavimo vietose perkant alkoholinius gėrimus reikalaujama pateikti asmens amžių galinti patvirtinti dokumentą. Į tyrimo imti įtrauktos 5 didžiųjų prekybos tinklų Lietuvoje parduotuvės ir iš visos slapti pirkėjai atliko 238 bandymus nusipirkti alkoholinių gėrimų. Iš jų 96 atvejai buvo laikyti sėkmingais. Šis tyrimas atliktas pakartotinai. 22 metais slapti pirkėjai atliko 384 bandymus nusipirkti alkoholio. Iš jų 174 atvejai buvo laikyti sėkmingais.
Pagal tyrimo protokolą, sėkmingų bandymų nusipirkti alkoholinių gėrimų laikyta situacija, kai pardavėjas paprašo arba nepaprašo pateikti asmens dokumentą ir ketina parduoti alkoholį. Svarbu pabrėžti, jog įsitikinus, kad pirkimas būtų sėkmingas arba nesėkmingas, slaptas pirkėjas nurodydavo, kad su savimi neturi pakankamai pinigų ar piniginės ir realus pirkimas neįvykdavo. Tyrime su mokslininkais bendradarbiavo 8 Lietuvos sveikatos mokslų universiteto visuomenės sveikatos fakulteto studentai, kurie ir atliko slapto pirkėjo vaidmenį. Šiuo tyrimu siekta pakartotinai patikrinti, kaip mažmeninės prekybos vietose laikomasi šiuo metu galiojančios alkoholio pardavimo tvarkos. Nes kilus abejonių, kad asmuo yra jaunesnis nei 25 metų, alkoholinių gėrimų pardavėjai privalo išperkančiojo reikalauti pateikti asmens tapatybę liudijantį dokumentą. Jo nepateikus privalu atsisakyti parduoti alkoholinių gėrimų. Mokslininkų komandos vertinimu tyrimo rezultatai dar kartą patvirtina, kad šiuo metu Lietuvoje veikianti sistema, kuri turėtų užtikrinti atidesnę legalaus alkoholio pardavimo amžiaus kontrolę, nėra iki galo efektyvi, o teisinis reikalavimas nėra paremtas aiškiomis jo įgyvendinimo strategijomis. Toliau sinoptikų pranešimai apie trečiadienio karštus orus. Trečiadienio naktį nelis, vėjas nedidelis nepastovios krypties, temperatūra naktį nuo 18 iki 22 laipsnių šilumos. Diena lietaus nenumatoma, vėjas bus pietryčių, temperatūra dieną nuo 28 iki 34 laipsnių karščio. Šiandien dėkoju Jums už dėmesį. Ačiū, kad buvote kartu iki pasimatymo rytoj.